Pradėkime nuo to, kad valdžios svoris, valdžios įtaka verslo gyvenimui Ukrainoje nu, visiškai skiriasi nuo to, ką mes turim Lietuvoje. Mes net negalim to suprasti kitą kartą. Ir štai čia tam tikra verslo žmonių grupė atsivedė savo prezidentą. Ir tai reikia iš karto įvardinti. Tai nėra, vat, kaip kalbėjo Arūnas, reiškia, ar Algirdas, gražus, šiltas žmogus, ar ne, tai yra 10% tam tikroje oligarchiniai grupuotė, sakykim, turintis asmo, ten yra Valerijus Ivanovičius Choroškovskis, ten yra, žinoma, Kolomoiskis ir žinoma, pirmų smuikų ten grėžia ne Kolomoiskis, o Choroškovskis, toliau yra Volkovas. Yra, na, jeigu jau taip verdinant, maždaug apie 9 stambus vyrai, kurie pasistatė savo prezidentą. Gerai, dabar jūs palikite intrigą truputėlį, mes trumpai reklamą parodome ir taip pat grįžtume ir pratesime mūsų diskusiją. Speciali laida, kurioje šiandien aptarėme Ukrainoje įvykusių prezidento rinkimų rezultatus. Audriau, jūs pradėjot kalbėti apie tai, kad už naujojo prezidento Volodymyro Zelenskio bent 9 žmonės stovi. Taip, tai yra gana stampi oligarchinė grupuotė ir visiškai nereikia pasiduoti tai tokiai gražiai iliuzijai, kad staiga atėjo permainų prezidentas, jaunas žmogus, kuris yra liaudės tarnas. Ne? Tai yra taip pat tam tikros grupuotės narys, žmonės, kurie atvedė į prezidento poziciją, ruošėsi tam ilgus metus. Pats projektas ten maždaug 3 metus tarnavo būsimiem rinkimam. Taigi čia viskas yra gražiai pasiplanuota. Ir dabar problema ne tame, kad jie atsivedė šitą žmogų, o kokia bus šitos grupuotės politika. Ir jeigu mes kalbėsim nu, iš mūsų lietuviškų pozicijų, tai kokia bus šios grupuotės politika konflikto su Rusija atžvilgiu? Kokia bus šios grupuotės politika Jungtinių Amerikos valstijų ir Europos Sąjungos atžvilgiu? Štai atsakykime į šitą klausimą savo ir mes galėsim tada žavėtis gražių jaunų žmogumi, ar jis ten kalba ukrainietiškai ar nekalba, tada jau bus antrailis reikalas.